You're gonna stop me? You're gonna teach me a lesson? Well, you could learn a lesson. All right, people in South America are dying so that you could do your line. What? Don't be so naive. You're the one who's so fucking naive. You come from New York. You think you can dictate your own rules here? Well, you can't. Who do you think you are? I thought I was your friend. Look. I'm sorry. It's okay. I wish you were gay. Labdiena. Labutis. Kur dingai, gražuolė? Ne per gerai čia įsikūrė? Klausyk, žertvą tu. Turiu žinutę nuo Markės. Einam į lauką parūkyti. Jau, viskas gerai? Kas čia kalbos, tai masilė? Einam į lauką parūkyti. Gražiuoju, prašau išeiti iš čia. Gražiuoju? Kaip dar gali paprašyti? Ronka, baig! Paskutinis bičas užsilenkė. Mentai šmirinėja aplinkui. Turiu gauti 5000, supratai? Iš kur aš tau gausiu tos pinigus, ką? Tu čia pas mus dirbi, ir sugalvok, ką nors. Taip pas mus po valandos. Mari. Duok vieną čipsą. Mėlysiu, gal pats duok susipirk. Vieną čipsą. Nu vieną, gali duoti čipsą, ne? Eik pats susipirk, valkotą. Žiūrėk, kas atėjo. Šliuko. Kur Marius? Kur Marius? Viduj Marius, blėt. Autobus. Mam, einu susitikti su draugais prie konservatorijos. Mes susitarę ten. Prašau, neik. Mam, nesijaudink. Taigi viskas bus gerai. Grįšiu čia su jais. Gerai? Aš ilgai neužtruksiu, pamatysi. Ką tu čia darai? Negalvau, kad tu čia būsi. Ne, už ką nebūčiau to praleidusi. O teko pakovoti su mama? Truputėlį. Teko. Tarp kitko, mano mama yra čia. Taip. Tavo mama? Taip, taip. Kur? Nežinau. Kažkur čia. Tai gal suraskime ją? Ai, viskas gerai. Jis ne viena, nei su kunigu. Viskas gerai. Paimė savo ID ir einam su manim. Ką? Žinau, galbūt čia pat šudiniausias dalykas, kokį aš tik sugalvojau. Bet aš dabar labai tas prašau, paklausyk manęs, gerai? Mes neturim laiko. Čia nebėra jokių skrydžių daugiau. Einam su manim. Einam su manim, girdi mane? Tu nesupranti, jisai mane suras, supranti. Jeigu jis mane suras, tai ir jisai tave suras. Aš negaliu taip paimt paprastai, palikti visko ir išvažiuoti. Aš niekur nevažiuosiu be tave, supranti tu ar ne? Kiek tau nebus daugiau to, kas susitikau? O man nesvarbus tas mano susitikimas, supranti tu ar ne? Važiuok, aš prašau tavęs greičiau.